Ir galų galiai išlygina rezultatą 4-4 sužaidus 2 minutės ir 30 sekundžių. Įsikevičius trumpam atitrūksta nuo Koreibeko. Perdavimas Zdovcui patyręs. Jurijus Zdovcas iškart išnaudoja šią situaciją, tai yra kokybinė persvara. Dar vienas perdavimas Miličius, šis susabėjojęs, pamatęs, jog prie prišokos Lanina tolin Sanį Bečirovičiui. Tai galbūt nebuvo pats geriausias sprendimas, tačiau Kauno komanda vėl nusileidžia grumtynėse. Oro dvikovose dėl atšokusių kamuolių. Staigiau ir tiksliau dabar sužaidė varžovai ir Mindaugas Timinskas priverstas pakelti į ranką viršų, nors jis ir numušė varžovo metimą, tačiau padarė tai pažeisdamas taisyklės ir jam fiksuojama antroji asmeninė pražanga. O prie baudų metimo linijos dabar stos Jurijus Zdovcas. Tačiau baudas jis nesa po minutės per traukėlės, kurios prašo Žalgirio komandos vyriausiasis treneris Jonas Kazlauskas. Kauno sporto halėje dabar prie baudų metimo linijos stoja Jurijus Zdovcas. Kaip jau minėjau, dar praėjusiame sezone jis žaidė daug rezultatyviau nei šių metų Eurolygos pirmaisiais mėnesiais. Šį sezoną jo rezultatyvumas sumažėjo iškart net 5 taškais. Ir baudas kol kas gan retai meta Eurolygos varžybose Jurijus Zdovcas. Tai yra apskritai, tarkim, tik 6 jo baudos metimas per 5 žaistas rungtynes. Ir abu kartus pataiko Slovenijos krepšinio veteranas. Kitoje vaidmens 17 taškų persvara įgyta likus žaisti. Sužaidusi 2 minutės ir 25 sekundės. Tiesa, kiek sumažinti skirtumą vėl pavyksta Žalgirio komandos oponentam. Jurijus Zdovcas dar kartą. Jure Zdovc. 3 taškai. 2 taškai Jure Zdovc.